Mūsų klasėje nauja mokinė Gabija. Prašau gerbti. Nu, ateik, davai, čia atsisės laisvą vietą. Austą pilsi? Jau, davai. Bailė, susitikę šiandien dėl to, parodysi mums savo drąsą. Parodyk drąsą, perik turėklų. Ką? Aha, turėklų. Dukra, tu mus labai nuvylė. Tu privalai nuėti ir atsiprašyti Gabijos. Ne. Kristina, esame teisi. Tu privalai atsiprašyti Gabijos. Ne. Kristina, tu privalai kitiems rodyti pavyzdį. Eik ir atsiprašyk. Kristina, tu? Aš atsiprašau, tai mano kaltė buvo ir tu... Ne, viskas gerai.